Ir mes esame Klaipėdos poilsio jūros parke ir matome, kad nuotykių parkas Karkar pradėjo statyti šį statinį. Savivaldybė sakė, leidimus 2013 vasario 13 išdavė šiam statiniui administraciniam pastatui. Šiandieną skambinom ir aplinkos ministerijos departamentą ir statybos inspekciją, jie jokios informacijos apie šitą statinį neturi. Sakė, pati savivaldybė priima sprendimus. Taip pat matome kitą laikiną statinį, toksą, kur mum tik pasidomėjus, jau tada buvo išduotas leidimas šitam kioskui. Ir taip pat šitam statiniu, prikim arčiau, šitam statiniu, kaip minėjau, šiais metais išduotas. Čia mes darėme renginius ir labai akivaizdžiai matome, čia buvo visa eilė krūmų. Dar matosi labai šaknis. Šitų medžių krūmų šaknis. Taip pat ar yra išduoti leidimai juos čia išgenėti, išversti. Taip pat sakiau, kad čia yra laikinas statinys. Nėra pamatų, surenkamas statinys. Čia man labai akivaizdu, kad čia pilta, betonas. Šitie vat pastoliai kalti žemą, čia labai akivaizdu matosi betonas. Taip pat matome, tenais bus pravesta kanalizacija, labai matai. O kas čia turėtų išdygti? Neaišku. Sakė, yra išduotas nuotykių parkų Karkar administracinį laikinam administracinį pastatų leidimas. Bet mes dar šito nepatikrinome. Šalia parkų gyvenantis informavo, paskambino, kad mes operatyviai reaguotumėm, kad čia yra statoma, kad čia labai daug. Nors kiukšlių. Kaip ir tokių leidimų kaip statyboms ir nebuvo suteikta apskritai. Laikinam statiniui yra visos procedūros supaprastintos ir jie būtent tuom dabar ir remiasi, kad čia yra laikinas statinys. Kaip mes praeitais metais pasidomėjom dėl kito statinio, kur jau dabar vat, mes ten matome yra, jeigu galim būtų pažiūrėti, pakila visą išardytą ir gal labai skūdį ten toliau matos medis nupjautas ir šitas statinys buvo statomas nelegaliai. Buvo statybos inspekcijos atsakymas. Tai va, tai dabar klausimas yra tiesiog toks. Kai 2011 metais klaipėdiečiai aktyviai dalyvavo apklausoje kurkime parko viziją, padovanokime savo parko viziją ir norėjo, kad parke būtų kad sugrįžtų pasakų namelis, atrakcionai ir taip toliau. Tai Klaipėdos savivaldybės administracijos direktorė Odita Simonovičiūtė pasakė, nesvaikit, tai miškas. Bet dėja mes dabar matome, kad kai kam yra galima, leidžiama daryti tokius išskirtinėmis statinius. Išskirtinėmis teisėmis, galima sakyti taip. Taip, netgi pirmą daroma, o paskui, kaip matome, tvarkomi dokumentai. Lygiai tas pas vatkioskas, laikinas statinys, mums pasidomėjus. Buvo jau tik tais paskiau gautas jiem leidimas šiam statiniui, o jisai buvo pirma pastatytas, lygiai taip pat kaip ir tas, kur jau mums pasidomėjus išaiškėjo, kad tai yra buvo nelegali. Taip pat gaila, kad dabar vat, jau išvyko, buvo nuotykių parko direktorius, miesto tarybos narys Mindaugas Žilys, tai jo paklausiau, tai čia yra Klaipėdos poilsio jūros parkas. Jisai pasakė, 2,5 hektaro yra nuotykių parkas Karkar.
Tai yra čia mūsų visas, visų klaipėdiečių parkas. Mes norime prisidėti savo vizijom, entuziazmu, savo darbais, bet jie yra privilegijos miesto tarybų nariui ir jisai netgi pakabino parko pradžioj, nuotykių parkas Karkar ir visą sausio mėnesį šitie plakatai kabėjo nelegaliai, vėliau buvo teisinti. Jam yra kažkokios kitos išskirtinės teisės, kitos privilegijos, nors pats miesto tarybos narys būdamas tvirtina tas vidaus taisyklės ir kitas taisyklės ir pats pažeidinėja. Kaip ir įprasta praktika mūsuose, už bendrus pinigus kai kas susikuria savo verslo sąlygas išskirtinės, taip ir šiuo atveju. Taip ir labai skaudu, kad būtent šitos laipynės, kur labai skaudžiai buvo apgenėti medžiai, apskusto žievės, šitos pušaitės buvo sodinamos posilimos virš 100 metų. Klaipėdos pirkliai pradėjo užsodinimo darbus ir apie 60-osius buvęs parko direktorius pasakojo, kaip saugojo būtent samanų paklotą, kad tos pušės nedžiūtų. O dabar ar jos atlaikys tokį krūvį, tokį laipiojimą? Ir dar būtent visą tai parko pradžioje, reprezentaciniai parko dalyje. Pradžioje parko sėdėdavo pagyvenusi amžiaus klaipėdiečiai, mamytė su vaikais ir dabar pakalbinti, sako, kad visiškai nemalonu sėdėti, kai virš galvų vaikšto naujo tipo paukščiai murzinais batais. 2011 metais įvyko Europos ir savivaldybės lėšom pirmas parko tvarkymo etapas ir buvo sutvarkyta va šita va aliejų ir sudėtos spalvotos trinkelės. Dabar mes matome, kad įmonė nuotykių parkų Karkar ten toliau montuodama įrenginius ir statinį savo transportų tiesiog sugadino šitą aliją, sugadino ten toliau taką ir mes matome šitą vaizdą. Mes akivaizdai matom, kad čia yra naujas takas 2011 metais ir yra, va, jis yra sugadintas. Ir takas ir šalia, vėja. Tai parkas ir toliau apleistas ir niekam nerūpi. Nu, čia, kurie išnomavo šitą parko dalį, akivaizdžiai savivaliauja ir nėra kaltų. Mes matome, kad čia grinai nesenai buvo gaistras, yra šitos sukaltos medžio perdangos sudegusios ir vidų galima patekti, tenais vidų yra be galo daug šiukšlių. Tai čia visai nesunkiai gali patekti vaikai, susižeisti. Taip, vaikai tai labai mėgsta tokias ekstremalias vietas ir čia yra labai labai nesaugu. Ir būtent tai yra parko pradžioje reprezentaciniai parko dalyje daugelį metų ir mūsų valdžia neimasi jokių priemonių, kad šitą situaciją pagerėtų. Kiek metų jau mūsų savivaldybė prižiūri šitą teritoriją? Prižiūri. Jeigu mes turime omeny jeigu mes kalbant apie savivaldybę turime omeny nepriklausomybės laikotarpiu, tai kai prasidėjo nepriklausomybės laikotarpių, tai šita priežiūra praktiškai ir baigėsi. Tik tais, ačiū, 2011 metais tikrai dėka savivaldybės kai kurių darbuotojų buvo paraštas projektas, gautos europinės lėšos ir buvo pirmas parko tvarkymo etapas. Bet parką reikia juk ir antro tvarkymo etapo, reikia rūpintis ir toliau. Ir iki šiol nėra atsakingo žmogaus, nei savivaldybė, nei aplamai Klaipėdoj, kuris vienas rūpintųsi visais parko klausimais. Kaip ir dabar, vat, matome dėl vizualinės parko reklamos ir stendai apipaišyti grafiti. Ten priekyje yra kabinami skelbimai. Parko pradžioje didžiausias nuotykių parkas Karkar ir paklausius Klaipėdos miesto ir dailininkų, kas atsakingas už parkų vizualinę reklamą, jisai tiesiog baidosi atsakomybės ir sako, tiesiog savivaldybė.
viskas aišku, kolektyvinė atsakomybė. Ir nėra konkrečiai iš ko pareikalauti, ir nėra vienas žmogus, į kurį tiesiogiai kryptis, bet kokiu klausimu, tiesiog 3, 4, 5 valdybos duris varsta ir negauni atsakymą. Lietuvos savivaldos įstatymą patikėjimo teise turi rūpintis savivaldybė šito parku ir mes matome, kaip jinai rūpinasi.